mes aptarėm sąjūdyje, kad neteisingus sprendimus ruošiasi priimti aukščiausioje taryboje. Namuose nusipiešiau plakatėlį, prisikabinau jį prie lentos. Aukščiausioje taryboje stalinistų priežiūrė. Dar su klaida parašiau. Tai, kad mane į prokuratūrą išsikvietė, tai jų dar tokia pavėlavusi reakcija buvo, kad dar čia kažką reikia daryti, stabdyti, aiškintis. Su dėkingumu prisimenu tą prokurorą, kuris mane apklausinėjo, nes savo klausimais man diktavo atsakymą, kad aš vienas pasigaminau tą plakatą, kad neduok dieve, kad kokios dar pavardės neleptelčiau. Laikas nelieka praeityje. Laikas tai prisiminti. Lietuvos persitvarkymo sąjūdžiui 30.